Sveiki, gerbiami žiūrovai, su jumis laida Aktualio istorija, aš Tomas Baranauskas. Kalbėjom jau ir apie pirmąjį pasaulinį karą, ir apie Rusijos revoliuciją, bet karas baigėsi ir atėjo metas vėl sutvarkyti Europos gyvenimą, sudaryti taiką, na ir tikėtasi, kad ji bus ilgam. Apie tai kalbamės su Vilniaus universiteto istoriku Algiu Kasperavičiumi. Labą dieną. Sveiki. Taigi, nustatyti naują tvarką turėjo Paryžiaus taikos konferencija. Kaip ten viskas sekėsi? Taip, šitą Paryžiaus taikos konferenciją pradėjo posėdžiauti sausio pabaigoje, 19 metų. Nu, čia kartais vadina Versaliu, bet tai ten turima galvoje, kur Versalio rūmose buvo pasirašyta taikos sutartis su Vokietija. Apie tai paskui. Na, turėjo nustatyti naują tvarką, nu, pasaulyje gal ne tiek iš karto, bet Europoje, kad nekiltų karai nauji, tokie kaip pirmasis pasaulinis, tada tiesa vadinta didžioji karu, nu, pirmų galima vadinti tada, kai prasidėjo antras. Beje, galvota, kad tai jau bus paskutinis didelis karas. Anglijos premjeras daug prisidėjęs prie Antantės pergalės, nu, suprantama, ir savo šalies pergalės, Davidas Lloyd-George'as pareiškė, kad tai jau gruodžio mėnesį, berods 18 metų, kad tai yra jau tikrai pats paskutinis karas, po kurio daugiau karų pasaulyje nebebus. Nebuvo geras pranašas. Tai geras ir ne jis vienas, be abejo, daug tokių pranašų buvo. Galbūt mažiau postus, aukštus postus, ne tokius aukštus postus užėmusi, bet tai buvo idealistinis toks požiūris. Na ir konferencija susirinko, dalyvavo visos valstybės paskelbusios karą Vokietijai arba jos sąjungininkams. Nes sąjungininkai buvo Austrijos Vengrijos monarchija jau tada suirusi, Turkija, Bulgarija, nu praktiškai ir viskas šita. O paskelbusių karą buvo nemažai ir tokių, kurios šiek tiek dalyvavo savo pajėgomis, kaip pavyzdžiui, Portugalija buvo kelis tūkstančius kareivių nusiuntusi į vakarų frontą Prancūzijoje. Buvo ir tokių, kurios paskelbė karą, visiškai jame nedalyvavo, jokios kariuomenės nesiuntė. Tokių buvo Lotino Amerikos daugelis valstybių. Tai jos irgi atvyko, atstovai? Delegacijos buvo pakviestos, iš esmės atvyko praktiškai, bet jie buvo, galima sakyti, statistai. Ne tik dėl to, kad jų vaidmenys ir tai buvo menkas, ir net jeigu jie būtų turėję kokių interesų, jie paprasčiausiai, net kokia nors Gvatemala neturėjo jokių interesų tenai toje taikos konferencijoje. Tiesiog buvo proga pasirodyti, pabendrauti. Taip, galima sakyti taip. Nu tiesa, buvo, o iš tų valstybių dalyvavusių kare, be abejo, svarbiausias buvo trys. Tai Prancūzija, Didžioji Britanija arba Anglija ir Jungtinės Amerikos valstijos, kurios įsijungė į karą 17 balandžio, ne iš karto. Toliau buvo taip pat didžioji valstybių statusą turėjusi Italija, įsijungusi į karą 1915 metų vasarą, buvo nugalėtojų pusėje, kovojo, ir buvo Japonija, kuri labai menkai dalyvavo karo veiksmuose, užėmė keletą vokiečių kolonijinių valdų Kinijos pakrantėje ir ramiajame vandenyne bendrai paėmus. Tačiau Antantėje labai svarbu buvo, kad Japonija nekariavo prieš juos, o buvo jų pusėje, nes būtų sudariusi tada didelio sunkumų apginant savo kolonijas Pietryčio Azijoje. Na ir tos dvi, Japonija mažai domėjosi Europos reikalais. Italija tai mėgino domėtis plačiau, bet jos svoris ir pasiekimai kare, kaip sakant, buvo gana menki. Na, viena iš pagrindinių valstybių karo pradžioje, kovojusi toje pusėje, kuri nugalėjo, buvo Rusija. Taip, bet Rusija. Čia po revoliucijos jau jos... Su Rusija, galima sakyti, Rusijai tai buvo ir savotiška bendalė ir rusų patriotų tragedija. Bet kitaip ir negalėjo būti. Čerčilis bei rašė, kai jau pergalė buvo visiškai arti, suprantama, Rusija būtų nugalėta į tarpę. Tai įvyko tas baisus perversmas bolševikų ir Rusija smuko ir tenai, ir jos tiesiog bolševikų valdžios nepripažino taip pat ir kovojusių prieš bolševikus
ten tokių vadinamųjų baltagvardiečiais, taip toks paplitęs pavadinimas, atskirų vyriausybių sudarytų, vienos buvo čia pietinėje Rusijoje, kita Sibire, Kolčako, Denikino ir taip toliau. Nu ir faktiškai Rusija nedalyvavo visiškai, jos užsienio reikalų tenai buvę aukšti pareigūnai buvo stebėtojais, bet nebebuvo vartos valdžios, kurios jos paskyrė. Bolševikų valdžios nebandė kviesti. Nekvietė ir būtų neįsileidę. Jeigu būtų atvykę savo norą. Jeigu būtų atvykę, o iš kitos pusės, tai galima sakyti, giliai reiškia gilų liūdesį, kad Rusija negali dalyvauti, bet kartais beveik ir džiaugiasi, kad galima sureguliuoti tos klausimus be Rusijos, kuri, būdama nugalėtoje, tikrai būtų reiškusi savo interesus ir kai kurias pretenzijas, be jokios abejonės. Bet iš Rusijos paveldo, taip sakyme, atsirado kelios nepriklausomos valstybės, tame tarpe Lietuva. Taip, todėl, kad... Ne tik Lietuva. Jo, to, taip. Ir čia, tiesą pasakius, į Paryžiaus taikos konferenciją atvyko ir delegacijos, kurios nebuvo oficialiai pripažintos, tame tarpe ir lietuvių, ir ne tik vien lietuvių, daugelio, atvyko ir tų, kurie nemenkiausios vilties, kai neturėjo kartais gauti kokią nors nepriklausomybę. Lietuvių, latvėstų, nu tai čia turėjo tiesą, o Lenkijos ir Čekoslovakijos delegacijos buvo oficialiai pripažintos, tik tai žinoma, jų vaidmuo pasireiškė ir jie galėjo tarti žodį, išsakyti savo nuomą, tik tai, kas lietė juos pačius. Ne, ar jie buvo laikomi nugalėtojais? Tam tikra prasme taip, bet jų vaidmuo, žinoma, buvo menkas ir kaip sakant, galėjo didžiosios valstybės ir neleisti įvykti kai kuriems siekiams jų įgyvendinti, kaip pavyzdžiui, dėl Lenkijos sienų visą laiką vykdavo sutarimai, Paryžiaus taikos konferencija ir po jos dėl Lenkijos sienų, ne tik rytinių, bet ir vakarinių, nes sutarimai ne tiek su Prancūzija, kiek su Didžiąją Britaniją, nu, iš dalies Jungtinių Amerikos valstybėm, atsiprašau, nes Prancūzija po to, kai Rusija įsigalėjo bolševikai ir nebeliko to tarsi atsvaros Vokietijai rytuose, tai siekė, kiek galima labiau sustiprinti Lenkiją. Lenkija turėjo pakeisti Rusiją. Taip, įsivaizduojama buvo, bet tai nu, realiai neįmanoma vis dėlto. Tai aišku, Lenkija, net ir Rusijos imperijai formaliai turėjo kažkokią tai autonomiją, nors ji jau buvo labai sunykus. Taip, ta autonomijos ji jau nebeturėjo po 63 metų sukilimo. Tačiau vis dėlto tam tikrą atskirumą išlaikė, nepaisant valdžios pastangų ir apie dėl Lenkijos atkūrimo nebuvo nei menkiausio prieštaravimo tų nugalėtojų tarpė, jo labiau, kad šitas Lenkijos atkūrimas su teritorija nemaža ir prieimu prie Baltijos jūros buvo ir prezidento Jungtinių Amerikos valstybių Vilsono 14 taikos punktų, kurie buvo paskelbti 1918 metų sausio 8 dieną. Taigi, 14 punktų, čia yra tokia savotiška programa, kaip reikia sutvarkyti pasaulį, paskelbtas iš vienos valstybės, sakykime, pozicijos. Taip, iš vienos valstybės, o ta valstybė buvo labai svarbi, nes jau 17 metais po vasario, o ypatingai po spalio, bolševikų revoliucijos, Rusija kariauti jau nebegalėjo. Ir nenorėjo, bet ir negalėjo. Ir tai faktiškai Jungtinių Amerikos valstybių dalyvavimas lėmė tokią karo baigtį. Ne kokiu tai susitarimu kompromisiniu, o visišką pergalę prieš Vokietiją. Taigi, Jungtinės Amerikos valstijos užėmė Rusijos vietą. Savotiškai taip, nors karo pradžiojas nepriklausė tai koalicijai, bet vėliau palaipsniui vis labiau artėjo prie tos antantės, o kita vertus ir su Didžiąją Britaniją nu, jungė seniai istoriniai ryšiai.
pagaliau viena kalba, viena panaši kultūra ir taip toliau. Tai čia, tai čia buvo pirmas toks Jungtinių Amerikos valstybių pasireiškimas kaip pasaulinės tokios jėgos. Taip, kaip pasaulinės jėgos ir Europos politikoje. Pakankamai anksčiau pasireikšdavo, ne visada, ne visada labai garbingai ir su Meksika karuose, ir Karibų jūros regione, bet ten su žymiai silpnesnėmis, konfliktai būdavo su žymiai silpnesnėmis valstybėmis ir trumpalaikiai. Visi jie. Europos jie faktiškai visiškai nelietė. Taigi, kokia ta Vilsono 14 punktų vizija? Nu, pirmiausia vizija, tai iš pirmo žvilgsnio, nu ir taip sakant, gal taip jis ir manė, tai buvo labai kilni panaikinti slaptasias sutartis diplomatijo dėl pasidalymo įvairių teritorijų po pergalės. Panaikinti laivybos laisvės apribojimus, prekybos apribojimus įvairius, jie turi būti tai, susivalstybių susitarimu, bet pagristų abipusę naudą. Na, o jeigu imti konkrečiai Europos sutvarkymą, kas buvo labai, labai svarbiausia, tai jau minėtas pripažinimas Lenkijos teisė, Lenkų teisė atkurti savo valstybę, toliau Austrijos, Vengrijos monarchijos arba Habsburgų monarchijos tautoms teisė į autonomiją, tokia pat teisė Turkijos tautoms Osmanų, arba Osmanų imperijos ir kartu sąsiauriu į Juodąją jūrą, tai yra Dardanelų ir Bosforo sąsiaurių aplinkui internacionalizavimas ir visiška laivybos laisvė visoms šalims į šiais sąsiauriais, nes Turkija karo atveju ir net taikos kartais uždarydavo, neleisdavo praplaukti atskirų valstybių laivams. Taigi, bet Rusijos, bet yra Habsburgai, Habsburgų imperija, šta, Rusijoje buvo Osmanų. Taip pat ryšim su tuo, kad vyko taikos derybos su Vokietija ir jos sąjungininkai, ir suprantama, Rusija nebeturėdama kariuomenės, kuri didžioji dalis išbėgiojo, jau tai šita Rusijai buvo rašk, kad Rusijai neturi būti primestos sunkios taikos sąlygos, ir Rusija turi teisę tautos gyventi taip, kaip jos nori. Iš vienos pusės tai reiškia, kad Vilson tai nesutinka, kad Vokietija iš Rusijos kažko ypatingai daug reikalautų ir gautų. Nu, reikalauti tai gali, žinoma, ir gavo pagaliau, bet tam nepritarė, nebuvo pritarta šito 14 punktų. O kita vertus, dėl tautos teisės čia galima žiūrėti ir kaip nu, kad bolševikai užgrobė valdžią, kad o tauta, didelė dalis tautos tam nepritarė, bet čia interpretacija, čia tiesiai ten nebuvo pasmerktas bolševikų valdžios, valdžia nebuvo pasmerkta šitoj 14 punktų. Ir šitie 14 punktų tarsi buvo, matyti šiokia tokia įtaka darė, tai kad Leninas iš kart paėmė valdžią, bolševikai paskelbė dekretą dėl taikos, raginimą sudaryti visoms kariaujančios valstybėms taiką be aneksijų, teritorijų prisijungimo iš vienos kitoms ir be kontribucijų, tai yra atlyginimo karo nuostolių. Tai nėra koksai bolševikų prasimanimas ar tarybinių vadovėlių, nes tą sakė 26 metais Lietuvos Seimo posėdė Augustinas Valdemaras, kai kalbėdamas apie bolševikų revoliuciją, jis sakė, kad žymių mastų ir Vilsono taikos šitie punktai buvo iššaukti, nes reikia turi galvoje, koks buvo nusivylimas karu, kuris tiek tęsiasi ir apkasuose milijonai žmonių. Nu, taikos troško. Ir Vilsono šita taikos programa turėjo didelį poveikį vis, ne tiek valstybėms kariaujančiams, bet jų visuomeniai. Taigi, šitos, ir ten dar buvo punktas taip pat jau, kad reikėtų sukurti taip, tautų labai, sąjungą. Labai svarbus punktas. Sukurti tautų sąjungą, nu, iš esmės, tai suprantama, valstybių sąjungą. Ir kuri taikiu būdu spręstų ginčiamus klausimus.
Tai buvo idėja ne Vilsono iškelta, jau anksčiau tokia idėja sklandė, bet vienas dalykas, kai siūlė kokie tai diplomatai jau baigė savo politinę karjerą arba mokslininkai, kitas dalykas, kai tokios galingos valstybės prezidentas, aukščiausias tos šalies vadovas. Ir tikslas buvo, kad visos pasaulio valstybės, jų atstovai, spręstų ginčiamus klausimus ir tokiu būdu išvengtų naujo karų. Šita idėja buvo įgyvendinta, tačiau, galima sakyti, iš dalies, o pačios Jungtinės Amerikos valstijos nedalyvavo šitoje tautų sąjungoje, nes tam priešinosi Respublikonų partijos lyderiai ir jų atstovai Jungtinė Amerikos valstijų kongrese. Taigi pačios Jungtinės Amerikos valstijos taip, kaip ir inicijavo šitą? Taip, inicijavo, o Vilsono politiniai priešininkai sužlugdė dalyvavimą ir beje Jungtinės Amerikos valstijos taip pat nepasirašė Versalio taikos sutartim su Vokietija, buvo pasirašyta atskira taikos sutartis. Čia tas yra mažiau reikšminga, bet jų nedalyvavimas tautų sąjungoje, matyti, žymiu mastu prisidėjo prie jos nepakankamo autoriteto ir nesugebėjimo išspręsti daugumos ginčių tarp valstybių, kai kuriuos antrailius pavykdavo išspręsti. Taigi, bet toks susidaro įspūdis, žiūrint į tos 14 Vilsono punktų, kad tai yra tiesiog jų nuspręstas dalykas, nes viskas buvo tarsi patvirtinta toje Versalio taikos sutartyje. Taip, patvirtinta, bet, kaip sakant, ne visai. Kas liečia punktą dėl Austrijos ir Vengrijos, monarchijos, taip ir vadins, Austrija, Vengrija arba Habsburgų monarchija, jis suyro jau pačioje karo pabaigoje, kai jau beliko iki visiško žlugimo keletas dienų. Taip, kad ne autonomija gavo tos tautos atskiros, o susikūrė keletas naujų valstybių. Kas liečia Turkiją, ji buvo nugalėta, bet ryšim su tuo, kad genocidą buvo išnaikinti beveik visios krikščionys Mažojoje Azijoje, tai realiai irgi nebuvo įgyvendinta. Tiesa, arabai buvo atskirti nuo Turkijos arabų žemės, tačiau jas pasidalino laikinam valdymui pagal vadinamąjį mandatą Didžioji Britanija ir Prancūzija. Didžioji Britanija pradėjo valdyti Palestiną ir ten žadėjo, jau iš karto deklaravo, kad sudarys sąlygas sukurti žydų valstybę. Taip, čia buvo 17 metais, vadinamai Balfūro deklaracija, kad žydų tautos žydinį. Kaip žinoma, vėliau palaipsniui skūrėsi valstybė. Taigi, ir iš tikrųjų gana keistas keisti rezultatai to karo, žiūrint į žemėlapį, nes aišku, kiekviena valstybė dalyvavosi, ten siekia kažkokių savo tikslų, bet iš mūsų taško žiūrint, tai buvo visų pirma Rusijos ir Vokietijos karas, jeigu tas fragmentas, kurį matė mes, atiksliau mūsų protėviai. Lietuva matė. Taip. Tai ir pergyveno sunkia vokiečių okupacija. Taip, ir abi tos didžiulės valstybės, stiprios valstybės, milžinai to meto, ėmė ir žlugo. Abi pralaimėjo iš esmės karą. Ir toje erdvėje tarp Vokietijos ir Rusijos susikūrė naujos valstybės, tame tarpe Lietuva. Taip, naujos. Suomija, kuri beje Rusijos imperijos sudėtyje turėjo tik tikrą ir plačią autonomiją. Tai čia tą reikia pripažinti. O visos kitos, tai trys Baltijos valstybės ir Lenkija, tiesa, Lenkija atiteko ir dalis Lenkų žemė buvusių Austrijos, Vengrijos ir Vokietijos sudėtyje. Tai tos jau iki karo neturėjo autonomijos jokios. Taip, ir toliau tesinys yra šitos valstybės susikūrusios Austro-Vengrijos vietoje. Taip, Austro-Vengrijos vietoje susikūrimas valstybių dar nenustatė visiškai jų sienų.
nustatė Paryžiaus taikos konferencija, bet jau iš esmės jie įsiskyrė, buvo sudaryta taikos sutartis. Ten, reiškia, išvyko patys aukščiausi didžiųjų valstybių atstovai, liko ambasadoriai tenai, patarėjai ir taip toliau. 19 metais Austrija buvo pripažinta kaip nepriklausoma valstybė, nors jos gyventojai beveik visi nenorėjo tos nepriklausomybės. Po to, kai iš Austrijos imperijos liko nedidelė teritorija, gyvenome beveik vienu vokiečiu kaip dabartinė, dauguma siekė prisijungti prie Vokietijos. Ir net pradžioje ta valstybė buvo pavadinta Austrijos Vokiečių Respublika. Tačiau jau Versalio taikos sutartyje 1919 birželio 28 dieną, kurią pasirašytoje, kurią privertė Vokietiją pasirašyti, buvo punktas, kad draudžiamas prisijungimas prie Vokietijos Austrijos. Tokia patys punktas buvo ir sutartyje su Austrija pasirašytoje keli porą mėnesių vėliau. Taip, kad šita Austrija liko su didžiuliu Vienos miestu, netoli 2 milijonų gyventojų, iš viso mažiau turėjo negu 7 milijonus. Nepaprastai sunki padėtis buvo. Vengrijai gal kai kuriuo atžvilgiu buvo dar blogiau. Taip, vengrijai iki šiol tą laikotarpę prisimena gana skausmingai. Skausmingai ir turi pagrindą prisiminti skausmingai. Todėl, kad nuo Vengrijos buvo atskirtos visos teritorijos, kuriuose nepaisant, ar ten vengrų buvo 30 ar 70 procentų, jeigu bent kiek didesnis buvo kitų tautų gyvenusių procentų, ten gyvenusių procentų. Tai nelietė tik vokiečių ir žydų, kurie gyveno daugiausia miestuose vengrų. Nu, šio toj teritorijai, kuri buvo palikta Vengrijai, nu, nesukursi jų valstybės tų dviejų tautų pačioje Vengrijoje. O šiaip prarasta, Vengrija prarado didelę teritoriją, Rumunijos naudai, tada ten buvo beveik 2 milijonai su virš net vengrų ir Transilvanija buvo, galima sakyti, net Vengrijos valstybės lopšys. Toliau nemažai prarado iš Slovakijos, prarado iš Čekoslovakijos naudai, tai yra Slovakijoje žymė dalis, sudarė gyventojai vengrai. Taip, tai ten siena buvo išvesta Dunojama, bet praktiškai kitoje Dunojos pusėje ten gyveno. Nu, daug, taip, ir vengrų gyveno. Ne, ir dabar gyvena. Taip, ir ten paskui ta, kur vadinama Užkarpatės Ukraina, kuri tūkstantį metų neturėjo jokio ryšio su tuo, kas toliau į rytus buvo Ukraina. Ten irgi daug vengrų gyveno ir ta tautybė dar klausimas, ar jie yra tie pats ukrainiečiai. Nu, įvairiai svarstoma. Ji buvo prijungta prie Čekoslovakijos, nors daugelis norėjo pasilikti Vengrijos sudėtyje, bet tik ne vien tik vengrai. Taip pat atiteko mažesnės teritorijos, kur buvo vengrų, tai susikūrusiai naujai serbų, chorvatų ir slovėnų karalystėj, kuri vėliau buvo pavadinta Jugoslavija. Nu, tai, kaip sakant, taip apkarpyta. Iš visų pusių. Iš visų pusių. Ir tos teritorijos atimtos, kur vengrai sudarė daugumą. Taip pat, nu, buvo kur ir mažumą, bet faktiškai, kur vien buvo tik tai kiek didesnis skaičius kita taučių, jos buvo atskirtos nuo Vengrijos. O kodėl tai buvo daroma? Tai buvo daroma kvailai. Tačiau motyvas buvo toks, kad jeigu palikti Vengriją didelę, tai Vengrija natūralus Vokietijos sąjungininkas. Tai reikia ją kuo labiau susilpinti. Nu, apie Vokietiją, manau, dar pakalbėsime. Ir suprantama, tada Vengrijoje ten visokių po karo didžiuliai sunkumai, ten įsigalėjo kuriam laikui vengrų komunistai. Tai šitas, man atrodo, faktorius irgi sustiprina tą norą susilpinti Vengriją. Tai gali būti, kad irgi. Nors komunistai nesunkiai ten buvo, dėl jų gana tokios kraštutinai ekstremistinės politikos, net Rusijos bolševikus kai kuriais atvejais pralenkė, nesunkiai buvo nuversti.
bet paskui užėmė dalį Vengrijos rumunų kariuomenį, kuri plėšikavo, ten Budapeštą smarkiai apiplėšė, nors žudinių masių nevykdė, tenka pripažinti. Na gerai, tai čia, sakyčiau, ko gero, toks paradoksas, neskaitant tų valstybių, kurios apskritai atsirado dėl pirmą pasaulinio karo, bet Rumunija išeina didžiausia laimėtoja teritorinį požiūrį. Rumunija, kuri stojo į karą 16 metais ir kuri nesunkiai buvo vokiečių ir austrų sutriuškinta, gavo didelės teritorijas iš buvusios Austrijos imperijos, Austrijos-Vengrijos imperijos arba monarchijos, gyvenamas vengrų, tame tarpe dar ten buvo šiek tiek tų ukrainiečių, jeigu tie ukrainiečiai tinka vadinti, taip pat niekada nepriklausė Rusijos imperijai su ukrainiečiai mažai. Ir paskui dar prisijungė Rusijai priklausiusią, bet gyvenama Moldavų, nu iš esmės Moldavai ir Rumunai, tai galima sakyti viena tauta, čia gali būti visokių ginčių, bet tai iš esmės beveik viena tauta. Šitą Besarabiją vadinama, iš čia jų konfliktas su bolševikinė Rusija. Bolševikinė Rusija nepripažino kategoriškai šito teisės prisijungti. Bet su Rumunija vėliau diplomatinius santykius užmėgė ir 40 metais atsimė tą Besarabiją, grasindama. Taip, ir todėl dabar yra dvi rumunų valstybės. Taip, yra dvi. Ir pradžioje buvo mintis, kad reikia susijungti, bet matote, visada būna taip, kad ir mažos valstybės, bet vadovaujantis sluoksniai, kaip Lietuvoje vadinama elitų, kartais, nors dažnai tai turi neigiamą prasmę, bent jau realiai, paprastai tapę, turėdami savo valstybę, nelabai nori prie ko nors jungtis. Taigi, žodžiu, rytų Europoje iš tikrųjų įvyko dideli pokyčiai. Atsirado naujos valstybės, taip pat ir tos, kurios gyvavo, prisijungė ten naujų teritorijų, arba kaip Vengrija neteko jų. Tai, o vakaruose? Tarsi, žvelgiant, taip, iš pirmo žvilgsnio žemėlapį niekas ten labai nepasikeitė. Vakaruose, tai Prancūzija atgavo šitą nedidelę teritoriją Elzasą, su kurio pradėjimu po 1871 metų karo niekaip nenorėjo susitaikyti. Paskui Belgija gavo gabaliuką teritorijos, kur vokiečiai nesudarė daugumos, menkutė ten teritorija. Ir beje, Danija gavo nedidelę teritoriją, kuri anksčiau, 19 amžiuje, kai vyko Prūsijos ir Austrijos karas su Danija, buvo prijungta prie vokiečių žemė, paskui Vokietijos imperijos ir ten to dalyje jos daugumą sudarė Danai. Tai šita teritorija buvo prijungta ir tai buvo vienintelė, dėl kurios Vokietija nekėlė pretenzijų. Net Hitleris okupavęs Daniją, šitos teritorijos neatskyrė nuo Danijos, nes ten, apie 90% buvo Danai. Tai nedidelė ten poras tūkstančių kvadratinių kilometrų. O jeigu dar dėl rytų, tai... Palaukite, dar Italija taip pat. Italija, kitas klausimas. Tiesa, čia jau daugiau, bet Viduržemio jūros regionas. Na ką, Italija tikėjosi daug, bet gavo ne taip jau daug. Gavo šitą Triestų uostą, kuris buvo svarbiausias, Habsburgų imperijos uostas, prie Adrijos jūros ir šiek tiek teritorijos gyvenamos slovėnų ir horvatų. Tai čia vis iš buvusio Austrijos valdų. Buvusios Austrijos. Taip pat gavo pietinį Tirolį vadinamą, kuriame buvo per pus beveik ir italų, ir vokiečiai kalbančių. Šit čia gana abejotina buvo, ar tai turėtų Italiją atitekti, bet jeigu taip jau įvyko, tačiau Italija siekė daug daugiau. Siekė prisijungti ir beveik visą rytinę Adrijos jūros pakrantę, kuri atiteko tai valstybei, kaip sakiau, serbų, kroatų ir slovėnų karalystėje, būsimai Jugoslavijai. Nes šito čia buvo miestuose gyveno nemažai italų. Bet tam griežtai pasipriešino Prancūzija ir italai šitos pakrantės ruožo negavo. Dalmatijos miestai dar nuo viduramžių Venecijos buvo įtakoti. Taip, Dalmatijos miestai, o šiaip pačiuose miestuose gal italai sudarė daugumą,
tačiau aplink tai kaimuose jau jų buvo mažai arba visai nebuvo. Ir italai šito negavo. Ir paskui Italijoje buvo jaučiamas tokios nuotaikos, kad pusinis laimėjimas, karą lyg laimėjome, bet mums nedavė tiek, kiek mes norėjome. Bet palyginus su, pavyzdžiui, tokia viena iš pagrindinių valstybių laimėjusi karą Prancūziją, tai jie gavo ne taip jau mažai. Čia jau ne Europa, kolonijas gavo, gavo Vokietijos kolonijas ir taip pat vadinamas mandatinės teritorijas artimuosiuose rytuose. Tai Sirija, Iraką, Palestina. Čia Prancūzija gavo Siriją. Sirija tiesa ir dabartinį Libaną, kuris tada nebuvo atskirtas. Taip, nu, bet tai čia buvo laikinas. Žiūrint iš istorinės perspektyvos, tai ir laikinas dalykas. Taip, laikinas ir už Europos ribų. Taip. Čia. Na ir apskritai ten, ir Afrikoje ten buvo tų kolonijų. O, tai... Afrikoje atiteko dalis Didžiai Britanijai, dalis Prancūzijai. Daug reikšmingesnės, nes atiteko Didžiai Britanijai, bet tos kolonijos nebuvo labai svarbios, nei ekonominių, nei, taip sakant, strateginių. Didžioji Britanija Europoje nieko nelaimėjo. Ne, nieko. Tai va, tik tai kolonijas. Kolonija. Nu, jį nelabai turėjo ko pareikalauti. Taigi, štai tokie... Dar čia galbūt pokyčiai. Reikėtų prisiminti, kad Vokietija prarado rytuose. Taip. Tai atskirtas Klaipėdos kraštas, buvo pradžioje, argumentas buvo, kad tai yra lietuvių gyvenimas, bet perduoti Lietuvai neskubėta. Bet ypač skaudus buvo Vokietijai suteikimas Lenkijai išėjimo į jūrą. Šis išėjimas į jūrą perskyrė Vokietiją tarsi dvi dalis. Žinoma, viena tai palyginti nedidelė, tai Rytprūsiai. Ir tik tai didesni žymiai negu dabartinė Kaliningrado arba Karaliaučiaus rytis. Ir visa likusia, o čia sausumas susiekimas tapo apsunkintas, reikėjo perkirsti kitos valstybės teritoriją. Taip. Lenkija gavo siaurą išėjimą jūrą, bet jo efektas buvo tas, kad Vokietija tarsi perskirta. Ir su tuo irgi niekaip nenorėjo susitaikyti. Taip, čia vienas buvo didžiausių pažeminimų Vokietijai padalinimas. Taip, pažeminimų buvo ir daugiau, bet šitas ypatingas. Taip, Gdansko koridorius, ar Dancingo, kaip vokiškai. Lenkais nevadino šito, gana siauro tokio išėjimo į jūrą koridorium, bet vokiečiai vadino tada. Taip, ir dar buvo pats Dancingo miestas laisvas padarytas. A, taip, ir čia keistas dalykas. Užuot perdavę į Lenkijai, o tam pasipriešino Didžioji Britanija, nes Dancigas buvo beveik grinai vokiškas miestas, o Vokietija irgi nebuvo paliktas ir nei šioks, nei toks, tarsi laisvasis miestas, tarsi kažkokia pusiau valstybė, kurioje buvo konsulatai užsienio valstybių, bet ji neturėjo nei kariuomenės, nei diplomatijos. O ne taip maža buvo, 4000 kvadratinių kilometrų. Yra pasaulyje mažesnių valstybių dabar. Taigi, tokie va štai pirmojo pasaulinio karo ir Versalio taikos rezultatai. Teritorija. Europos žemėlapis man labai smarkiai pasikeitė. Gerai, bet šį kartą mes pokalbį baigiame, atsisveikiname su klausytojais. Iki kito karto.